Sveiki, čia Maple Street Studio ir šiandieną kieme turim Subaru Legacy iš ką tik laimėto e-varžytinių aukciono. Tai einam iš karto prie esmės. Pamatėm šitą Subaru Legacy e-varžytinių portalę ir susidomėjom dėl ko. Visų pirma, tai maža pradinė kaina, maža rida, 2,5 benzinas be dujų, mechanas ir dar sedanas. Tai sekančią dieną, už kainą, kurios kol kas neatskleisim, pavyko laimėti šitą aukcioną, tad dabar varom pažiūrėti, kaip mums sekės šitą mašiną parsivaryti. Labadiena. Turbūt net nereik pristatinėti, kokiam mieste randamės. Turim maždaug apie 1 valandą dienos, žiauriai karšta, tikrai esu apsirengęs per šiltai. Ir kaip jau supratot iš video pradžios, eisim parvaryti Subaru Legacy iš e-varžytinių. Šiaip kelionė neprailgo, nors iš Klaipėdos autobusu atvažiuoti truko kokias 4 valandas, bet daugiau nei pusę kelionės pramiegojau. Šiaip labai nekantrauju pamatyti patį Subariką, žiauriai įdomu kokia jo būklė, bet turiu laukti 3 valandos, todėl neimu jokių boltų, nevažiuoju su autobusu, o iki vietos einu peškom, kas man truks apie 2 valandas, bet jau beveik pusę kelio nuėjau, tai taip neskubant, besigrožint Vilnium, nueisim ir kitą pusę kelio. Eina šikt. Jau nuvažiavau 216 km. Šiaip nenoriu per daug žodžiauti, visur supučiau po 2,5. Tik tai esmė kokia, ką norėjau greit parodyti, tai yra stabdžiai užkirmyje, gal per šitą ratą nelabai matosi. Šiaip sunkiai dabar per kamerą parodyti, bet šitą mašiną stovėjus yra kažkur gal 10 mėnesių, todėl stabdžiai faktas, kad užpuvę, priekiniai ratai gal net biški kaista, bet ne per daug, tai važiuot galim. Kaip matot, mašinas negesinu, nes yra žiauriai silpnas akumas. Vieną kartą užgesinom ir jau nebeužkūrėm. Tai va, greit nusiperku vandens ir važiuoju toliau. Dar ko nepaminėjau, tai kad užsidegė check engine'as. Bet garselis tai geras šiaip to Boxer variklio. Kondiškė aišku neveikia. Visas salonas toks limpantis. Biški nemalonu važiuot. Bet nieko, išsivalysim. O šiaip tai labai jaučiasi, kad mašina yra tokį ilgą laiką prastovėjus vienoj vietoj. Visa pakaba, važiuoklė, stabdžiai, atrodo tokie užtrūnyje buvo visiškai, bet kuo toliau važiuoju, tuo viskas geriau. Kaip matot, vairas kreivas, bet važiuoja bent jau tai tiesiai. O dėl pačio variklio gyvumo, tai manau, kad dar tikrai jisai savo resursą neišnaudojo, bet irgi iš tikrųjų bijau prisikalbėti. Geriau normaliai nuvažiuosim pas Justą, pasimatuosim kompresiją ir žinosim tiksliai kas kaip. Tai turim Subariką kiemą. Dabar kiek galėsim, apeisim, apžiūrėsim, biškį papasakosim jum. Tai dabar kol kas nelendant labai prie jo apie specifikacijas šiek tiek. Kaip ir minėjau, 2,5 benzinas. Jeigu neklystu, 127 kW. Be dujų, tikiuosi ir tų dujų nebuvo. Šiaip trauka gan normali, tai tikėkime variklis gyvas. Toliau dėžė mechanas, kas yra gan reta, manau, ant tų Subarikų, nes jeigu pigiai nuperki Subariką, tai dažniausiai būna automatas, o tie automatai ten jiem nelaiko, biški išvažiuoja offroadą ir šakės. Toliau, jeigu kalbėt apie pačią būklę kėbulo, šiaip iš esmės nėra blogai, biški žiūrėjau po apačią, po dugnus, lenkščius ten ir panašiai. Nu, kaip ir visiems japonam yra šiek tiek to kirmeliuko, ta mašina stovėjus, tai ant važiuoklės dalių yra rūdžių normaliai, bet nieko tokio tragiško. Tai išoriškai, aišku, matosi, kad durų apačios biški yra cinamono turi, ten gale, opa, koks Civicas pravažiavo su spoiler, va iš karto temą žiūrėk, opa. Girdėjot, kaip Vitekas įsijungia? Gale matom dvigubą išmetimą. Ką jau norėsim padaryti, tai tikrai uždėti kažkokius normalius angalius, nes čia yra yra tie bakeliai sulindę į vidų kažkaip.
tipo kažkokie ovalai, nu žodžiu, bet kaip matot, skylės gan didelės, čia galim tokios triubos normalės padaryti. Kadangi 2,5 benzinas, tai ir garsas pakankamai įdomus, nes opozicinis variklis Subaru. Stabdžiai. Žiaurus. Stabdžių nėra, praktiškai pedalas krenta, arba kažkur leidžia, arba skersos kaladės, arba visi galimi variantai. Nes ir cypia, ir krenta pedalas, kaip sakiau, ir matos diskas čia subraižytas, šitas kaip ir stabdo. Toliau anoj pusėje mačiau pusę disko tik tais plokštumo stabdo. Nu žodžiu, su stabdžiais tai reikės padirbėti. Manau, čia praktiškai viskas persirinks. Toliau netgi buvo parašyta aukciono skelbime, kad silpnas akumuliatorius. Nu tai jo, čia yra tiesa. Nes akumas praktiškai miręs yra. Dabar ta mašina atvažiavus prieš kokią valandikę, bet jaučiu mes jau jos nebeužkurtumėm. Toliau gal eisim mes pažiūrėti į saloną. Salonas šiaip nieko. Yra tokių parūdymų, čia pavyzdžiui sėdenė ar tai laikiklis kažkoks. Nu, atrodo tai baisiai, bet čia nusiurptum, nutrintum, papurkštum ir būtų va. Tai dabar apie interjerą. Apskritai apie čia komplektaciją esama. Tai čia, kaip matau, langai, elektra yra visi 4. Šildomas sėdynės. Turim visokių tai nesąmonių, dar ko nepaminėjau, kam ta mašina priklausė. Perskaitysiu, kad nesuklyščiau. Lietuvos kriminalinės policijos biuras. Tai čia yra visokių pilna buvę gadžetų, kaip suprantu, pareigūnų. Visokių čia pareguliuot kažką, įkišt kažkoks kaip auksas, ale ten yra viduj, nu žodžiu, tokių dalykų. Bet čia turėtų į komplektaciją neįeit. Turim kažkokį tai magą, kuri norėtus pakeisti, bet čia reiks visą rėmą keisti. Kondiškė neveikia, karšta. Kas dar? Daiktadėžių visokių labai mandrų fainų, čia gali įsidėti akinius, dar kažką. Vairas. Šiaip vairas žiauriai fainas. Gal norėtus čia tos juodai nusidažyti, biški aišku patrintas, gal ne biški, normaliai. Kažkas tai visą vairavo, su viena ranka. Bet čia yra, matot, kas parašyta? Momo. Čia reiktų jį persiūt. Šiaip labai gražiai jisai atrodo. Raktas irgi žiauriai fainas. Čia tokius pliusus šiandien vardysim. Fainas raktas, fainas vairas, ryčiagas fainas, nes yra mechanas. Nu, čia nėra ką daug pasakot, medžiaginis salonas, toks tipo biški. Ale sport kažkoks, čia bandai šitą. Čia yra inkstų paspaudėjai. Ručnykas toks rally style, čia reiktų hidraulinį dėti, užvirint gali reduktorių ir melstis, kad neišsitaškys nieks. Opa! Kaip čia šilta. Nu, pirmas vaizdelis tai toks, kad čia biški yra parūdijusių dalių, bet manęs nei biški čia negazdina tie dalykai. Turim seną, žiauriai seną kumą, kuris netgi čirškia. Ne, dabar tylus, jaučiu jau yra 0 volt, jau reikės užstumti. Nu ir ką, turim 2,5 variklį, visai nieko važiuoja. Bet manau, dar pakeitus kokį kūro filtrą dar atsigautų, žvakės pakeitus dar atsigautų. Tai dabar jaučiu, reiks bandyti jį užsivest. Greičiausiai, kad akumas jau ne, tai reiks pasistumti ir įsivaryti garažą. Tai šiandienos planas toks. Išsiemam senus katalizatorius, juos priduodam, todėl kad už tuos pinigus keisim akumuliatorių, tvarkysim stabdžius ir panašiai. Šiaip prie Subaru laukia dar žiauriai daug remontų, daug video, taip kad nepamirškit užprenumeruoti mūsų kanalą. Pavargom, bandėm užstumti, žodžiu, niekaip. Dviese tai neišeina, gnybė stabdžiai, ta mašina nesistumė nifiga. Galvojam čia kieme brūpt ir viskas, žodžiu. Priėmėm tokį sprendimą, kad imsim iš polo kumą, nes yra gyvas jisai, pakrautas, dėsim čia, užsikursim, parodysim garsą ir tada varysim į garažą. Čia jisai irgi šiaip pastovėjo šiek tiek, bet manau bus gerai. Eiktų vasara yra. Vasara, karšta.
degi ant saulės visą dieną, po to sugalvoji dar filmuoti ant saulės. Gerai, šitą iš karto į svalkę priduot. Kokie 8 eurai pliuso. Bet čia dar trūksta, šiaip turėtų būti dėžė tokia kaip ir, aš taip įsivaizduoju. Blemba. Va. Blem kažkaip sudėtingai čia man šiandien sekas, jau jaučias nuovargis. Tikrai reikia šitas. Aišku, čia visiškai nesilaiko. Žiūrėk. Čirkšt. Ir laikos. Nu, tipo. Ant Marytės plauk. Čia taip užsidaro. Opa. Paklausyk, ko nesigirdėjęs. Čia kas dega? Buvo, ne? Jo, buvo. Lempų reguliavimas dega. Kruizas mirksi. Diržas neprisektas, kad duris atidarytų. Jo, girdis kaip stabdžiai cypia. Žiauriai, čia net nereik važiuoti. Gerai bus. Dar pagazuojam biškį. Karočią be reikalo gazavau, tai dabar katulikai jaučiu raudoni bus. Tie katalizatoriai yra šiaip vienas čia, o kitas toj operatoriui pašviesiu. Va, ten matosi. Gal neišdegęs, gal nieko vertas. Nu, tai dabar jau sužinosim, ar sulys įsilenksti, ar nesulys, ar visai geras dugnas. Please donate me new šitas. Kiekvieną video sakysiu, blembu, kad šitas ten kratas yra 10 metų senumo. Padėkit man, prisidėkit prie mūsų kanalo. Ir suteikit mums galimybę įsigyti naują. Nu, karočią, kelsim, kol pradės šnypšti. Dar galima, ne? O. Jau kaip ir viskas. Riba. Nu, taip jau turim saugumo, biškį. Galim lyst pasižiūrėti, kas gero. Tu nenori čia atsigulti? Eiktum. Čia yra, nežinau, kaip čia pavadinti. Tipo privyrino kažkaip skaitosi. Tiesiog, o, dar kažkokį laidą matau. Čia tipo minusas. Čia taip pareigūnai oficialiai kažkur remontuojas mašinas. Šiaip tai nežinau, ar abudu šitie bakeliai yra katalizatoriai. Nu, blemba, tikrai. Sorry, bet nežinau, nes man pradėjau dėl ko abejoti, nes jie ant vieno ir to pačio vamzdžio eina. Tipo vienas po kito. Tai, nu, blemba, tas pirmas tai tikrai turėtų būti. Bet anas, nu, nežinau. Tai spėju, kad nupjausim abudu, o ką, kas mums lieka. Dabar, kas svarbiausia, neturim suvirinimo aparato, bet jau kitą dieną gal gausiu. Tada jau žiūrėsim, ką mes čia subursim, iš ko čia liks tas išmetimas. Reiks atsijungti lambda zondus, nes vienas eina prieš katalizatorių, kitas po. Tai aš bijau, kad tie lambda zondai čia labai bus pikti dėl to, kad nebus katalizatorių. Oba! Viskas. Lambda sonde. Lambda probė O2 sensors yra atjungta. Nu va, yra laidai. Vieną pjūvit zakt ir vieną pjūvit zakt. Kažką nupjoviau, nežinau ką. Nu jau, vamzdį kažkokį. Būtų bairis. Ištraukiu, į nieko nėra ten tose bakelėse. Oba! Turim.
Nu, gera žinia tokia, kad čia kažką matau. Jo, veiktų šitas tai labai gyvas. Tai dabar klausimas operatorių, kaip mes darom? Ar tu vežies va tai va? Ar man atpjaut kažkaip, tai nežinau. Jo, aš manau, tu atsipjauk tavo MSD. Bet aš jo vis tiek nenaudosiu. Nenaudosi, nebiškai? Nenaudosiu, tu gali vežti visą, tai kam tau čia pjausti? Bet tada klausimas dėl šitų yra. Nu, jos tai reikia arba išsukti, ar dar kažką. Tai jo, dėl viso pikto, jeigu eina išsukti. Jeigu eina, pabrėžkim tai. Jų beveik niekad neina. Blogiausia atveju, jeigu mums neis dabar jų pajudint, nusivešiu į darbą visą šitą reikalą ir išsikaitinsiu. Nu, nes tipo, vis tiek jos geriau išsaugo tau jos, o taip reiks prie mašinos prijungti. Šiaip šilti yra, gal žiūrėk ir eis. Ja. Taip ir buvo. Ja. Bandom pakaitinti su tom, ką turim. Šito šudeliu. Bet tai jos vis tiek jaučiu reikės išprogramuoti man. Manau, kad reikės, bet tik tais tą galinį bent jau. Nes tas priekinis vis tiek turės mišinį reguliuoti, kaip priklauso, o šitas galinis, tai jisai tik tais mato, kaip dirba katalizatorius. Nors šiaip ir už antro turėtų būti, bet čia yra tik vienas. Manau, kad tik šitą tai reikės. Ne, reiks vežtis į darbą normaliai su rezaku pakaitinti. Tada jau išsisuks, o jeigu ne, tai ne. Kažką kitą sugalvosim. Tai šiandienos planą kaip ir įsivykdėm, katalizatorius išsitraukiam. Dėl šitų lambda zondų dar pasiaiškinsim, čia ar reiks programuoti, ar reikės tiesiog palikti taip, kaip yra. O mes sugrįšim pas jumis tada, kai jau bus katalizatoriai priduoti ir žinosim, kiek mes už juos gavom. Tai ką tik pridavėm katalizatorius, vietoj jų įvirinau paprastą vamzdį, išmečiau vieną lambda zondą, antrą palikom, o už katalizatorius gavom nei daug nei mažai 90 eurų. Kadangi išmetam katalizatorius ir vieną lambda zondą, tai kas be ko mum metė check engine. O su šituo dalyku mum padėjo Rokas JJ, Instagramas apačioj, užeikit, jeigu reikės tokių paslaugų kaip programavimas, EGR off, DPF off, popcornai ir panašiai. Kadangi išsitrynė check engine, tai susitvarkė vienas svarbus dalykas, tai autopilotas. Kitas dalykas, kas pasikeitė, tai garsas, bet gal sakyčiau labiau pasikeitė gazuojant vietoj, nes trasai kažkaip labai stipriai ir nepagarsėjo. Kas čia buvo? Kas? Aš iš pradžių spaudžiau gazą, man ant 4 štukų. Vup. Rimtai? Nu. Supratau, čia yra toks bairis, kai iš karto užvedi mašiną ir spaudi pilnai gazą, neleidžia ribotuvo pasiekti ant 6,5 tūkstančio laikos apie 4, bet toks įdomus ribotuvas gaunas. Tai apibendrinant šiandienos darbus, šiaip viskas gavosi gan gerai. Aišku, negavom daug pinigų už katalizatorius, bet svarbiausia, išsitrynė klaidos, jokių čekų nemeta. Dabar turbūt varom valyti Subariką ir susimatysim jau tada, kai remontuosim stabdžius. Čia buvo Maple Street Studio, kam patiko būtinai paspauskit like, nepamirškit užprenumeruoti mūsų kanalą, taip pat užeikite į mūsų Instagram, o mes susitiksim kitose video. I've been making moves and they hard to tell. Acting yeah I did it, I don't kiss and tell. Any hatin', I'ma wish him well. Got it out the mud, but I never dwelled.